Na, o jūs esat kūno kultūros mokytojas, tai turbūt labai stiprus. Ar nesulaužysit šito narvo ir nepaleisit visus be laiko? Visko gali būti. Visko gali būti. Gerai, mes drebėsim. Neerzinkim stipruolio mokytojo geriau. Na ir kaip ir visada reikia priminti taisyklės. Kiekviena gerai įvykdyta užduotis, laimėta užduotis, vienas belaisvis išeina į laisvę. Taigi tokios taisyklės. Na, o dabar pradedam pirmąją užduotį. Ar žinot, ką reikia daryti, jeigu jūsų kojos yra per trumpos? Kaip taksiuko, kaip mano, jeigu kojos trumpas, galima šokinėti viršų. Galima šokinėti viršų, bet galima ir įsitaisyti kojukus. Ir juos užsidėję ant kojų galite pasijusti labai aukšti, kaip ir mūsų dalyviai. Ir ne tik labai aukšti, bet galite pasijusti kaip cirke. Taigi labai rimtas cirko numeris. Pirmoji užduotis - lenktynė su kojukais. Pasiruoš, dėmesio marš. Na, man raudonųjų komanda išdavė, kad jeigu jie laimėtų šitą rungtį, paleistų iš narvo savo kūno kultūros mokytoją. O aš girdėjau mėlynųjų kalbas, kad ką jau ką, bet auklėtoje tai paleisim pačią paskutinę. Pačią paskutinę? Gal čia buvo juokai? Jeigu jie paleis pačią paskutinę, tai tada vaikai grįžę į mokyklą turės kokias 3 mėnesius dainuoti nenustodami. Čia gal reiškia didelę meilę savo auklėtojai. Nenori vaikai būti be auklėtojos, nori būti kartu, praleisti kuo daugiau laiko. Einu pasiteirauti rėkiančių mėlynųjų belaisvių, kągi jie žada paleisti iš tikrųjų. Ar sutarėt, ką paleisit iš narvo? Virginija, pati mažiausia? Inga. Viena iš mažiausių belaisvių, Inga bus paleista į laisvę, jeigu mėlynieji nugalės. Vienas vaikas, kuris neįveikė užduoties, nestartavo. Kelintas čia jūsų dalyvis bėga? Paskutinė mėlynųjų dalyvė. Mėlynieji iš tikrųjų yra keli žingsniukai su kojukais nuo pergalės. Ir šitie švilpukai reiškia, kad vadinasi, kad mėlynieji laimėjo pirmąjį tašką ir kad Inga, bėk pas mus. Tu jau esi laisvėje. Inga išleidžiama iš narvo. Padėkok visiems šitiems savo draugams, nes dėl jų dėka tu esi laisvėje jau. Na ir pasipasako, kaipgi ten tam narve. Gerai. Norėtum visą gyvenimą šitam narve ir praleisti gal? Ne. Na tai tikimės, kad džiaugiasi ir tavo mamytė, ir tavo tėvelis, ir visa giminė. Inga laisvėje, jūsų plojimai mėlyniesiems. 1 taškas. Rezultatas yra 1-0 ir pirmauja mėlynųjų komanda, tai yra kumštis. Na ir dabar kumščių, kojų, rankų, kanopų, nagų, dantų ar kas ką turite pagalbą, reikės įvykdyti sunkią užduotį. Reikės įveikti kiekvienai komandai po 2 debesėlius. Tai yra lenktynės su debesėliais. Pasiruošti, dėmesio. Na ir kumščio komanda prieš krasnikus pradėjo lenktyniauti ir ropoti šitą užduotį yra negalima. Jeigu su rankom per daug pradedi ropoti, tai mes galim skirti baudos tašką. Tiesiog rankas galima ant žemės padėti, bet labai ropoti negalima. Tiesiog reikia būti labiau slieku ir laukti draugų pagalbos, kad jie perneštų kamuolį. Čia debesėlių ir sliekų užduotis. Taip maždaug turėtų atrodyti sliekas, kuris guli ant spalvotų debesėlių. Komandos kūno kultūros mokytojas vis dar tūno narve ir laiko špigas už savo komandą, kad tik greičiau paleisti, man atrodo. Man atrodo, kad mėlynieji vėl įsiveržė į priekį. Kaip priekį raudonieji už savo komandą. Nuorodas, ar Indrė girdi nuorodas iš raudonųjų narvo. Už kojų, sakiau jums, už kojų. Rankom atsiremk, sakiau, rankom. Na, kūno kultūros mokytojai turbūt kainuoja labai daug.
kaip mokinukai vykdo būtent kūno kultūros pratimus. O paleistumėm mes kūno kultūro mokytoją ant debesėlių ir pažiūrėtumėm, kaip jis nori ropoti. Vaikam, man atrodo, daug lengviau, nes jie yra patys lengvesni. Kiek vaikų dar neropoja? Vienas liko. Iš tą mergaitę nuropos ir dar vienas. Taip. Ir paskutinė mergaitė iš mėlynųjų komandos dabar ropoja. Na ir labai noriu pakalbinti paskutinę dalyvę. Ar smagu, sakyk? Smagu! Aš kad smagu. Guli ant debesėlių, daryti nieko nereikia, viską už tave daro draugai. Pasistengkit. Na ir tik vienas žingsnis iki pergalės. Mėlyniesiems šiandien sekasi kaip užkerėtėms. Antras iš eilės taškas. Mėlynieji, ką paleidžiate iš narvo? Ką paleidžiate iš narvo? Kągi nuspręskit? Egidijus. Egidijus pats pasiprašė, kad jį paleistų iš narvo. Nagi, Egidijau, ateik čia. Sveikas, Egidijau. Sakyk, kas tau tam narve taip nepatiko, kad taip nori namo? Per daug reikia šaukti. Per daug reikia šaukti. O tu manai, kad ten nereikia šaukti? Reikėjo. Reikės? Na, gerai, tai tada bėk ir nepavark šūkaut. Na ir plojimai visiems mėlyniesiems dar kartelį. Na, o prieš pradedant dar vieną užduotį, mes norėtumėm padėkoti firmai Teida, kuri mums tiekia fizinio lavinimo, Reabilitacijos ir individualios mankštos įranga. tai yra ir kamuoliai, ir parašiutas, ir Daug visokių- kojukai. Ir daug visokių kitokių smagių ir labai naudingų dalykų žaislų. Na ir dabar parašiuto fone mes kaip tik jai tai firmai ir dėkojam. Ir užduotis bus Irgi skraidimui. Taip, irgi su parašiutu. Ir reikės visiems kartu palysti po šitą didelę medžiagos skiautę. Gerai, 1, 2, 3, kylam. Na ir pirmieji mėlynieji bando paskraidyti. ir Niekas sėkmingai nepalaiko, nutūpti. turbūt bijo kvėpuoti. Na ir Vienas, stop. du. Niekur dar nesijudint. 2 vaikai buvo nepalindę. Tai reiškia, kad 2 baudos mėlyniesiems. Na, antras mėginimas. 1, 2, 3, kylam. Opa! O, čia neblogas bandymas. Stop. Na, bet mes tikrai negalim 2 sakyti. vaikai po pusę matėsi, tai Vienas baudos vienas taškas. baudos taškas. Iš viso 3 baudos taškai. Ir pats paskutinis bandymas. Susikopkit. 1, 2. Op, Indra, gal mes irgi lendam. Nemaišyk mėlyniesiems žaisti. Valio, gerai. Na ir manau, kad vis tik vienas baudos taškelis priklauso mėlyniesiems, nes kojos visos kišojo, kokios 4 kojos. Bet visai neblogai, nes visi buvo palindę, tik iškišę kažką tenais. Kojas iškišė, 4 kojos buvo laukia, tai reiškia dar vienas baudos taškas, iš viso kiek baudos taškų? Iš viso 4 baudos taškeliai, tik 4. Opa, ir raudonieji bando pakilti į orą. 3 baudos taškai raudonųjų komandai. Ir antras mėginimas. 1, 2, opa, antras bandymas. Visos mokytojas ir auklėtojas patarė labai švelniai elgtis su parašiutu. O, 1 ir 2 baudos taškai. 2 po pusę išlindę, tai 2 baudos taškai. Iš viso 5 baudos taškai. Ir trečias bandymas. 1, 2, op. Oi. 4 baudos taškai, iš viso 10 baudos taškų. Tiesiog išvada tokia, kad mėlynieji laimi šitą rungtį. Plojimai. Na ir mėlynieji iš savo draugą, ko išlydit? Simoną. Simonas pats pasiprašė, antras dalyvis pats sako, aš noriu keliauti namo. Na ir ar galit greitai, kadangi muzikos mokytoja viduje padainuojate kokią nors pergalės dainą?
Smagu keliauti po pasaulį, kai draugų veiduose šviečia saulė. Mums nebaisus jokios kliūtis, mes neleisim viens kitam pražūti. Mes neleisim viens kitam pražūti. La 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 la, la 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 la. Yeah. Na ir garsus plojimai. Na ir dar vienas sirgalis, kuris jau tik net nepasirodė mums. Bėgo greitai iš narvų ir pabėgo. Šitaip mėlynieji džiaugiasi. Na, o raudoniesiams dar per anksti nukabinti nosį. Laimi mėlynieji. Parodykit, kaip norit, kad laimėtų jūsų komanda. Ar labai norit? O, kaip jie boksuojasi. Jie su fizinio lavinimo mokytoju, aišku, kad boksuojasi ir bando nugalėti priešus matomus ir nematomus irgi. Na, o viena iš jau paskutinių jų užduočių atėjo. Ir tai yra krepšinis ant rato. Labai įdomi užduotis, kur galima ne tik pamėtyti krepšinį, bet ir pasivažinėti su dideliais, nu kaip čia pasakyti, Automobiliais. Tikimės, kad užduotis praeis be avarijų ir švilpukai jau paruošti. Visi įtempkite raumenis, akis ir dantis ir nosis, nežinau. Pasiruošti. Dėmesio. Galiau mūsų švilpukai atrado savo vietą. Jums skirtas yra kiek minučių, Indre? 1 minutė. Jums skirta 1 minutė. Galite mėtyti tiek kartų, kiek norite, tiek kartų galite mėtyti, bet svarbu, kad visas žaidimas ir visi metimai būtų sėkmingi per 1 minutę. Praėjo 20 sekundžių. Dar nei vien. Vienas įmestas taškas mėlynųjų krepšyje. Liko 10 sekundžių. Man tai baisu šitoje autostradoje tarp šitų automobilių. 1, 2, 3. Laikas baigėsi. Na, o dabar aš norėčiau, kad patys dalyviai ateikit čia, pasidalinkit įspūdžiais. Ar sunku labai mėtyt? Raudonieji atbėkit. Tai kas kiek pataikė, ar atsimenat? 2-1. 2-1. Kurie laimi? Mėlynieji. Mėlynieji laimi. Ir mėlynųjų komandos vienas belaisvis dar turi iškeliauti į laisvę. Kasgi dabar iškeliauja? Klausykit, kas čia yra? Visi vyrai iš mėlynųjų narvo bėga. Mergaitės, ar jos labai kankinat? Mergaitės yra jėga ir vyrai bėga nuo mergaičių. Na, tai kad tik čia nuo mūsų, pasirodys. bet jų nebėga ir pabėgs. Ar mergaitės įsikušausų tampė, ar ką darė, Mergaitės. Ne. O tai ko tu ne kaip ten tikras vyras, ko nenorėjai sėdėti iki galo? Bloks maitinims. Bloks maitinims? Valgyt nedarot, mergaitė. Bloks maitinims? Bet dar ne viskas prarasta, kadangi šitos užduoties metu jūs galėsite laimėti iš karto 2 taškus. 1 už greitį ir 1 už teisingą rebuso išsprendimą. Na ir dabar estafetė, kaip reikia greitai išsikasus lobį, išsikasus butelį, perduoti jį draugui ir tada jau protingiems sprendikams narve. Na, o būtent narve todėl, kad jie tik sėdi ir jums visai nepadeda, tik plojimai. Dabar pažiūrėsim, ar jie iš tikrųjų yra protingi. Taip, ir užduotis dabar bus, pusė užduoties bus būtent sėdintiems narvuose. Pasiruošti. Dėmesio. Na, o mes žiūrėkim, kad dalyviai nesukčiautų. Šitą rebusą jūs irgi... Pirmas taškas raudoniesiems atitenka. Jie pirmieji pasiekė narvą. Na ir butelio viduje yra rebusas. Toks dalykėlis su piešinėliais. Taip. Šaunuolį, jūs pirmi palėtėt narvą. Na ir teisingas atsakymas. Mėlyna.
Šitame rebuse yra žodis mėlyna, ar taip? Mėnulis pirmos dvi raidės tai mė, lapė pirma raidė tai L, mėly ir Pirmas namo raidės. dvi raidės. Mėlyna. Atsakymas yra mėlyna, taip kaip ir kumščio spalva. Na, jūs ką? Raudona. Raudona, bet jūs truputėlį vėliau. Gerai. Gerai, pažiūrim, ar teisingas atsakymas yra. Ragana pirmos dvi raidės ra, uodas pirma raidė tai u, jau rau. Abi komandos atsakė teisingai. Taigi gauna po vieną tašką. O raudonųjų komanda pirmoji pasiekė narvą, tai gauna dar vieną tašką. Reiškia, 2 taškai, 1 tašką. 2 taškai, 1 tašką. Raudonųjų komanda užsidirbo 2 taškus, o mėlynųjų 1 tašką. Paleidžiam iš raudonųjų narvo 2 sirgalius. Spręskit, kas tokie bėgšė. Kas tokie? Mokytoja. Mokytojas ir... Simona. Ir Simona. Ateikit čia mokytojų ir Simona. Na, štai kaip raudonieji myli savo mokytoją, paleidžia patį pirmąjį. Na, sakykit, mokytojų jau turbūt pavargot labiau negu per visus mokslo metus. Kodėl narvės visai smagu? Visai smagu narve. O tai vaikų dabar, kad jie jūsų tiek ilgai neišlaisvino, nebausit kokiais pritupimais milijonų? Oi, ne. Oi, ne. O gal jūs norėtumėt atostogos narve, mes galim pasiūlyti kelialapį tokį. Nenorėčiau. Tai todėl, kad su mokiniais? Smagos mokinys. Gerai, na O tau ir... buvo baisu? Nelabai. Mokytojas palaikė visus, ar ne? Taip. Na ir iš mėlynųjų narvo taip pat turėtų atbėgti vienas belaisvis, kurigi iš 3 likusių moteriškų būtybių ateina. Atbėg čia pas mus. Kokia gražiai užduotis, net 3 vaikai iškeliauja iš narvų. Ar jau 3 vaikai, Indrė? 2 vaikai ir 1 vyras. Net 3 žmonės. Na, ar taip sušalai narve? Ne. Nesušalai? Šilau. Sušilai. Tai gal nori grįžti atgal? Ne. A, kodėl nenori? Karšta. Labai. Ten labai karšta, čia vėsiau? Eik atsigaivink laisvėje ir taip pat linkim sėkmės ir mokytojai. Pati paskutinė užduotis ir rezultatas yra 5-2, pirmauja kumštis. Na ir šitą užduotį, kurioje bus daug šokių ir daug muštynių. Tai yra tradicinė išgelbėk draugo užduotis, ar ne? Sveikinam šitą užduotį sugrįžus į mūsų žaidimą ir kviečiame raudonuosius mušti padinių. Tiesiai. Irgi galit pasakinėti. Ir klaidinti galit. Tiesiai. Galite klaidinti ir šaukti. Tiesiai. Tiesiai. Į dešinę. Į dešinę. Tiesiai. Muš. Ir padinė raudonųjų komandai. Pirmas balas raudoniesiems. Antroji mergina su 2 kasytėm. Tiesiai. Tiesiai. Į kairę. Tiesiai. Muš. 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 Niekur raudoniesiems taip nesisekė, kaip podinių daužmė. Vadinasi, jie yra peštukai ir mušeikos. Reiškia, labai supyko už visus. Tiesiai. Į dešinę. Į dešinę. Į dešinę. Tiesiai. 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 Į kairę. Tiesiai. Tiesiai. Muš. Muš. Pirmoji nesėkmė. Bet podinės nesudaužė, buvo per silpna, vis dar 2 taškai raudoniesiems. Prieš paskutinius raudonasius. Tiesiai. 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 Į kairę. Į kairę. Į kairę. Į kairę. Tiesiai. Tiesiai. Ohoho, sudaužytos 3 podinės. Ir pats apakęs raudonasis net pamiršo, kad gali jau išsivaduoti iš šito aklumą. Paskutinis. Tiesiai, tiesiai, tiesiai. Į dešinę. Tiesiai, tiesiai. Į kairę. Į kairę. Į kairę. Pataikė į nieką. Ir visas raudonųjų rezultatas yra 3 sudaužytos podinės ir begalė šūkių. Na ir komanda kumštis ima kumščiuotis. Tiesiai, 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 į kairę, į kairę, į kairę, į kairę, tiesiai, tiesiai.
Tiesiai. Tiesiai. Į kairę. Į kairę. Dar į kairę. Dar. Paskubėjo pirmoji mėlynoji ir Benė. Antrasis dalyvis tai yra dalyvė. Tiesiai, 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 Tiesiai. tiesiai, tiesiai, Tiesiai. tiesiai, Į kairę. į kairę, Į kairę. Į kairę. tiesiai, Tiesiai. Muš. muš, muš, atgal, atgal, Muš. Na ir ar nuskėlė nors kokį mažą gabalėlį? Visiškai sveika podinė. Trečias dalyvis. Tiesiai. tiesiai, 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 Tiesiai. Kairę. Kairiau. Kairiau. kairę, Kairiau. Valdai. Kairė. Į kairę. Į kairę. Į kairę. Pats pasisuk. Na, ar rankos nestuktelėjai kartais? Čia biški stuktelėjai, biški sako. Na, nelabai ryžtingi mėlynieji, vėl nėra taško. Prieš paskutinis dalyvis. Tiesiai. Pirmasis mėlynųjų taškas. Pats paskutinis žaidėjas išeina kovoti. Marčiau, pažiūrėsime. Į dešinę! Na ir šios užduoties laimėtoja yra raudonųjų komanda. Vienas belaisvį kviečiam iš raudonųjų narvo. Ką paleisite iš savo narvų? Aiste! Aiste Renata, apsispręs. Aiste! Aiste, bėk čia iš narvo. Nu va, ar tikėjais, kad tavo draugai yra tokie mušeikos ir primušė visas podinės? Ne, O tampa už ką su berniukai mokykloje? jie labai mandagus. Mandagus, bet podinėms jie yra nemandagus ir žiaurus. Nu gerai, labai gerai. Na ir viso žaidimo rezultatas yra 5-3. Ir šiandien nugalėtojai iškelia galvas išeina mėlynieji iš studijos. Reiškia pavadinimas kumštis buvo visiškai tikslus. Kumštis, bet podinių nesudaužė. Raudonieji nenusimena ir jie turi šūkį ne tik šitam žaidimui, bet ir visam gyvenimui. Sakykit. Vienas už visus ir visi už vieną. Va. Taip, Tai va. jie įrodo, kad nėra apsižliumbę, nusiminę ir kad visai nenukabino nosių. Na ir prieš apdovanodami visą abi komandas, nes Dar pas mus ir pralaimėtojų mėlynųjų nėra, šūkį norim išklausyt. išgirsti ir mėlynųjų šūkį. Na tai su šventiškom nugalėtojų šypsenom, gerai? 3-4. Kur banguoja ežerai, ten pavojų nemažai. Draugas ranką tuo išties, į pagalbą atskubės. Žinai, kodėl kumštis? Todėl, kad jie yra visi 5 kaip pirštai ir kumštis. Aha. Gerai, o Na- mes norime jūs visus apdovanoti. Lietuvos televizija dovanoja jums puikius išgelbėk draugą marškinėlius. Ir taip pat žali smagukai jums visiems. Dalinkitės, čia ne tau vienam, žiūrėk, kaip džiaugiasi pasiėmęs. Indre, padarom gal taip. Mes pasakysim vieną tokį dalyką ir kurie sirgaliai greičiau tą dalyką įvykdys, tų ir paleisim belaisvius. Gerai? Gerai, bet dabar sirgaliai turi visi pasiruošti ir mes iš jūsų akių ir iš jūsų veiksmų norim pamatyti, ar jūs norit savo draugus išvesti į laisvę, arba galbūt tegul jie čia sėdi visą savaitę. Norit? Na, tai pasiruoškit ir kieno reakcija bus greitesnė, kurių sirgalių, tai tie ir keliaus. Pasiruošti dėmesio, kurie sirgaliai greičiau nubėgs prie narvo. Na ir man atrodo,
pamatėte. Jie labai nori, kad visi kartu su visais draugais keliauti namo. Plojimai! Na, o mums belieka visiems apdovanotiems, laimingiems ir laisvėje palinkėti jums geros savaitės. Gerų 2 savaičių, nes po 2 savaičių jūsų ryte, sekmadienį ryte, vėl lauks Išgelbėk draugą. Ate. Iki.